Labas rytas, atostogas, o atostogas dažniausiai būna prie vandens, kaip matot. Aš Maltoj, miestas už manęs, o kitoj pusėje vanduo. Ir radau tokią vietelę tarp jachtų. Vakar vaikščiau, mačiau žvejojo čia žmonės, sakau, reiškia, čia turbūt gera vieta. Vat irgi tinkliukas kažkoks suplėšytas. Reiškia, tikrai čia žvejota ir matyt pagauna. Ne veltui čia tų, sakau, tinkliukų primėtyta. Tai ką, pabandysiu ir aš. Gal kokių keletą valandų pažvejosiu. Ir žiūrėsiu, ar kimba ar ne. Pereisiu gal į kitą vietą, kažką tai. Kažkokį video, manau, sulipdysiu. Ar per kelias dienas, ar per vieną. Ir tikiu, kad pagausiu žuvytę kokią jum parodyt. Šiandien šeštadienis, jau nuo pirmadienio būnam. Tai tokia diena lietinga išpuolė, tai niekur nevarom. Sakau, tada puikiai proga man pažvejot. Va tokią kelionę meškerytę paėmiau. Metro ilgio. Bet jinai telpa visur, jinai suskleista gal 30 cm ilgio. Aišku, ilgesnės visada maloniau, bet kai keliauji, tai jau taip jau nieko nepribursi labai. Krevečių turiu. Batoną, nes mačiau ant batono žvejoja. Ant plūdinės tiesiog paprastai žvejoja. Įdomiai. Tai vat reikia išsimti. Keletą krevečių, tiek atšyla. Gal lietus labai stiprus neužeis šiandien. Jeigu ką, reiks bėgt slėptis kažkur tai. Ir žvejybos rinkinukas. Plūdė, kabliukų, ten masalų. Po kelis įsidėjau toks. Ir viskas, ką. Nieko čia daug nereikia. Maža rytukė. Čia, kadangi uostas, tai labai daug visokių plūdurų. Tai aš įsivaizduoju, spiningauti čia sudėtinga, nes kur daug plūdurų, daug ir virvių po vandeniu, ten lengva užkabinti ir nutraukti masalus. Nu, standartiškai pirmą noriu pradėti su sargeliu ir galvakabliu apgaudyti aplink pačią pakrantę. Va, mano masalų dėžutė. Labai viską minimaliai. Taip. Reik galvakablį kokį, tai ne. Reik nedidelę, čia žuvis turbūt bus nedidelės visos. Ai, padariau va taip. Kabliukas ir slankiantis švinukas atskirai. Mažesnis kabliukas, mažesnį uždėjau. Dėsiu batoną, mačiau, sakau, vietiniai gaudė. Tai bus gerai. Dar ir pajaukinti reikia. Biškį. Paslėpt, kad nesulytų. Ir vanduo juda, matau, reiškias. Potvinis atsitraukia, nes juda link jūros. Biški keli pajaukinimai. Nu, bandom. Leidžiant dugną. Dugną nesimata čia, kai kur matosi. Aišku, nėra gilu, kokių porą metrų.
Va, matau kažkokias žuvytės plaukėje. O, tu mano jau nebėra batono. Patobulinau truputį, kad sustabdytų svarelį, kad kabliukas laisvai maskatuotų. Tai kur mačiau žuvis, tai jos, sakau, metro gal gylė kokie. Kažkoks būrelis praplaukė. Kažkokias nedidelės žuvytės. Vėl nuėdė. Va, čia jų prisirinko, aš matau. Bandyt pavilkt dugnu. Tokia kaip pusiau dugninė. Sudrieko rankas šala. Nemalonu žvejot. Čia rodė trumpas lietus, kelias valandas pakrapnos. Bet nesibaigė kažkodėl. Čia licenzijų jokių nereikia. Kalbėjau su vietiniu maltiečiu irgi žvejų. Jūro žvėjo ant. Čia yra aplink Maltą visur viduržemio jūra. Nei ežerų, nei upių labai čia kažko nėra. Viskas tik jūra. Pagrindas. Žinau, kad gaudo tūnus. Plaukia į jūrą, ekskursijas žiūrėjau. Kainų tai nežinau, 400 radau, 800, greičiausiai čia už visą laivą, bet aš vienas visą laivą nesinuomosiu. Ir plus ne sezonas dar tūnų. Mačiau, kad tūnų nuo Liepa rugpjūtis, berods patys tie mėnesiai, kada žvejot. Kardžuvių yra. Dar tokių žuvų. Net pavadinimas užkrita. Lietuviško net nežinau. Čia dar skaitosi ne sezonas, čia kada čia kovo 15 šiandien. Ne sezonas, tai čia dar ir daug kas nedirba. Visokie pramoginiai laivai, viskas. O žinau, kaip turistinės ten būna kelionės tokios, kur su laivu, kur plukdo. Nu, tai jos dažniausiai tokias ir būna. Turistam. Ten nieko ten rimto nepagauni, kad tik nuplukdo toliau, čia labiau toks pasiplaukėjimas būna. Vieną kitą žuvytę gal kokią pagauni. Nu, aišku, neaišku, kaip čia seksis ant kranto. Nes kol kas tai kažkas lygtais judina. Aš dabar krevetę užsidėjęs. Bet tokį nemažą gabalą. Mažesnių kabliukų reiks, jeigu čia tik tokias nedidelės žuvis. Mačiau, yra žvejų parduotuvė, reiks gal nueit vėliau, pasiklaust, kur žvejot ką ir kabliukų nusipirkt. Yra parduotuviai vietiniai čia tokioj nedideliai, mačiau irgi žvejybos visokių ten plūdžių, ten viską. Kainos normalios, kaip Lietuvoje, gal šiek tiek pigiau. Ir žvejybos reikmenų, ir šiaip apskritai visko. Šilumos tik biški trūksta. 16, 18. Va tokie orai. Ir Lietuvoje, man atrodo, dabar 15 laipsnių. Kaip tik atšilimas tas gaunasi. Ne ką prasčiau. Aišku, kai saulė šviečia, tai gerai prikaitina. Persidėjau blizgę. Suktukas gerokai per didelis. Bet kitokių neturiu. Pabandysiu pamėtyti. Gal gausiu kokį smūgį. Nes nežinau, ko griebtis jau. Reiks eit pirkt mažesnių kabliukų matyt. Ir bandyt šitas mažasias žuvis gaudyt, kurios plaukėja.
Čia sakau gerai šitoje vietoje. Nėra plūdurų. Galima drąsiau mėtyti. Kažkokių jūrinių ešerių turėtų būti, kokių sibasų ar dar kažko tai, kas galėtų užkibti. No fish. Nothing. Smalsuolių priejo. Pasižiūrėti. Nėra ką pasakyti, kad pagavau. Va taip nuleidus pakrantėj, o kibimų gavau. Aišku, čia tos turbūt mažas žuvis, nes nepasikerta. Bet sargelis linksi. Manau, galima ir pagauti o taip. Uždėsiu krevetės gabaliuką. Va, kibimas. Bet sakau, nepasikerta. Ei! Buvo žuvis. Buvo žuvis ir kažkur įtraukė. Velnias. Kol jungiau kamerą, panešė po kažkur, matyt, užkabina kokią armatūrą. Velnias. Ne, ištraukiau. Kaip aš mėgėjas, neliest rankam nieko. Visokių žuvų. Bet čia panašu, kad jūrinis kaip į tie lamfišai, kaip Norvegijai tokie būdavo. Kaip jūrinis ešerys kažkoks tai čia. Tuoj atkabinsiu šį. Spalvota, reiškia pavojinga. Va tokia. Ešeržuvė kažkokia tai. Viduržemio jūros žuvytė. Mačiau, man atrodo, tokias vietinis buvo pagavęs ir jis ten jau kibirę laikė. Ruošiasi nešt valgyt. Nu va, pagaliau ir užkibo. Po valandos laiko geros. Bet tokias kelias pagaut smagu, bet tada kažką kitą reiks galvot. Spiningaut ar didesnių ieškot kokių tai. Vėl dar vieną. O, čia jau didesnė. Va kokia.
Normali žuvis. Kepama. Kokia pikta. Dantis. Pelekai. Normaliai, jau šita tai. Ir priešinasi gerai. Čia kažkokia irgi ešerinė doradų šeimos, nežinau. Nesuprantu apie tas jūrinės žuvis aš iš tikrųjų. Bet šita be spalvų, matyt, netokia nuodinga. Gerai, paleidžiu aš jas. Nu, o šita jau tikrai smagi. Priešininkai gerai kovoja. Visai jau įdomu daras. A jos vat po apačią turbūt jau sėdi visai vat po šito molų. Galima matyti užplaukti net šone. Ir prie pat kraštelio tik tai pridedi. Ir tada kimba. Daug nepakirti, bet vat, užeina vieną didesnę ir pakirti. Balandžius pamaitint dar su likusiu batonu. Ir gal kol kas šiandien užteks. Porą valandų pažvejojau, pagavau keletą žuvų, visai gerai, patiko, bet galvoju dar išbandysiu gal kokį spiningavimą kažkur kitur. Reikia eit biškį sušilt, po pietų gal reiks užeit, pamėtyt. Kol kas tiek. Shark. Oh, good one. Need help? No? What kind of fish? Same this one. I don't know. I caught in the morning the same. You eating? Yeah. A bit smaller, but the same kind. It's good to eat? I don't know. You don't know? But same this one. Other one. Aha, the same. Very good. Maybe good, maybe not. We'll see. This one free, no problem. O, kiek prigaudyta. Same, huh? Yeah, the same. Big one. Tai tokias pačias gauda, tik ant plūdinės, kaip ir ryte pagavau tą vieną didesnę tokį. Čia gal ir gylė daugiau, matau, čia visokių yra akmenų. Matyti, čia laikosi žuvis čia. Tarp tų akmenų matyti daugiau. Štai čia ir vara žvejot visi. Čia tokia salelė gaunasi. Bandau palei pakrantę dar. Paskiau gal paspiningausiu. O iškart daužo, bet tai aišku mažas man. Jis, mačiau, vietinis. Čia, kaip suprantu, jis sako, ne koks žvejys, bet suplūdę meta tolyn kažkur ir irgi ant krevetės. Ir žvejoja. Ir pagavo irgi tokį patį. Kad spiningautų kažkas nemačiau, tik tai ant dugninės sėdėjo. Nu, nežinau, meškerės pastatytas. Tai gali būti ir plūdinė, nes ir toliau žvejų buvo. Kažkiek tai. Stop. Ha? Stop. Ok. Ajajaj. Problem.
uždėjau tokį guminuką, dropšotinį. Kad mažiau kabintųsi, nes jau buvau paternoster sistemėlę pasidaręs, pirmų metimų nutraukiau. Daug visokių kliuvinių. Graži vieta žvejot. Priešais mane ten sostinė Valeta. Maltos sostinė. Su daug visokių sienų, įtvirtinimų, gynybinių. Visa sostinė buvo kaip gynybinė padaryta tokia tvirtovė. Ten buvo ir filmuotas Sostų karai serialas, kai kurie epizodai. Yra ir Popajaus sala, Popajaus filmas filmuotas Maltai. Štai čia labai populiaru Popajaus, visokie magnetukai. Dar kaip ir šaltasis sezonas skaitosi, tai 16 kokių laipsnių, 17. Daug maž čia. Kovo vidury va taip būna. Aišku, ir vėjas nuo jūros. Toks šaltas vėjas. Ir matau mažų žuvyčių. Ten gal kokie ančiuviai, nes čia gan populiaru Viduržemio jūrai šitie ančiuviai. Jūros gėrybių ragavom, tai buvo daug mažų ančiuvių prikeptų. Nugi tuščia, reikia turbūt toliau keliauti. Aš nežinau, nenoriu kažkaip sėdėti. Galėčiau kokią dugninę pasidaryti, užmest, bet kad kiek žiūrėjau, tai jis tokias pat žuvis pagavęs, tai kažką norėtųsi kitokią rūšį pagauti. Arba suplūdę, tarkim, galėčiau irgi bandyti, bet sakau, tos tokius lūpažuvės, kaip sakau, pagavęs jisai, tai kažkaip noriu paspiningauti ir pabandyti. Nu, va, tik nuleis prie dugno. Iškart kažkur ant uolų pasikabino masalas. Bandau atšaut. Bet nieko gero. O. Vat ir prisižaidžiau. Dar blogiau pridariau. Sulaužiu savo meškerį. Kelioninę. Ai. Nu va, ir baigėsi žvejyba. Per žioplą galvą savo. Būčiau tik masalą praradęs. O dabar jau viskas. Žvejybos pabaiga. Nu ką padarysi? Bent jau kelias žuvis pagavau. Nu ką, prisižvejojau. Lūžo meškerė per žioplumą savo. Reikėjo traukti ir viskas užvalo. Bet pagavau kelias žuvis jau prieš tai ryte, tai kaip ir tikslą savo tokį ir įvykdžiau kažką pagauti, tai visai gerai, o dabar turbūt reiks toliau mėgautis atostogom likusiom keliom dienom ir grįžti į Lietuvą, pavasarinių žuvų gaudyti. Tai greičiausiai jau nebepirksiu meškerės, galvoju, nes tikrai mačiau prekybcentrį galima nusipirkti meškerių. Bet tiek to, manau, užteks tos žvejybos. Va, vietiniai ant dugninių gaudo irgi. Tokias pačias pagavę kaip ir mano buvo. Dvi didelės ir mažesnių tokių. Kažkokių. Ui, kušių. Ungurys kažkoks tai. Eina nafik.
Eik, tu savo išsigandau. Ungurys. Kažkoks jūrinis ungurys. Geras. Eel? A long one. O, dar vieną pagavo. Not electrical? No. No. This one they have dangerous fish because they bite. Alright. So don't touch it with a hand, yeah? Yes. How do you clean? I cut there inside in Uh-huh. the stomach. Then they remove the Yeah. intestines. Yes. Then we cook. Okay. You cooked on the pan, yeah, or No, but sometimes we grilled? yes. Okay. But they said that one is the much better for the soap. For a soup? Yes. Mm-hmm. A nice one. And you fishing at night? No? No. No? But Only? sometimes and after 8 p.m. Ah, here it's closing on sunset. The gates are closing. But last Wednesday I got fish big, almost 2 kilos. How many? Almost 2 kilos. The eel or? Me. No, the Not like that. different kind. Yes, different. Shark. No. Tuna, not No, not tuna. season. Aurat. They said aurat. Aura. Yes. Okay. I want to fish again when I see your eel. Nu, va, gauda kokius baisuoklius. Dugninių prisimetė ir žvejoj. Ungurius. Vakar žvejų pilna. Ten matau pilna irgi. Meškerių užmesta. Radau vietą, kur žvejoja daugiau. Rodė naktį pagauna sea bream vadina, kaip kažkokia jūrų karšiai, nežinau kaip čia, sea bream. Bet tokie kaip jūrų ešeriai panašus. Praeitą naktį sakė 20 kg pagavo. Tik nuo 9 vakarą prasidėjo kibimas. Ant krevetės. Pirma. Bet čia ne jūrų, ne tas įprimas. O žvejoja, ant krevečių, bet gyvų. Didelių, nešaldytų ta prasme. O?怎么那边那个是那么大的？对，就是远的。200 مللي. الصنارة على تلا. Va čia va tie sea bream tikriausiai. Sea bream? Aha, 200 عندك لسه. Deda vis tik krevetę nešaldytą. Ta didelė karališka tokia ir irgi gaudo ir vaikai. Man atrodo, va čia kur buvo, kur dabar rodžiau, vaikai gaudė, tai tie sea breamai tokie. Kaip jie verčias, iš tikrųjų reiktų pasižiūrėti. Bet pagavo nemažai čia tie vaikai. Visai normaliai. Kimba. Tai pradžiai reikia apeiti visus vietinius, pasižiūrėti, ką gaudo. Tada matysi, kaip žvejot reikia. O mano žvejyba jau baigta. Aš tik praėjau dar
visą salą pasižiūrėti, kaip vietiniai gaudo ir ką pagauna. Tai tiek. Tiek šiam kartui iš Maltos ir iki kitų žvejybų. Iki. Žiūrėk, gal maitins. Visos priplaukė prie viršaus. Piranijos. Įdomu šitos aštros, kur degina rankas ar ne. Gavo vieną. Šalia matai, yra skylės, per juos galima įplaukti. Kalmarai kokie. I have suddenly I have this one no bones. Only second, my friend. Very nice. Look. No bones, nothing. No bones. No, only one in the center. Žvejų valčių pilna.